Sveiki, kviečiame susipažinti su Seimo primamais įstatymais, išskirtiniais renginiais šalies parlamente. Šį kartą jums parengėme. Seimo savaitėje matysite. Seimas priėmė įstatymą, kuris turėtų užkirsti kelią kibernetiniams incidentams. Seime surengta Ukrainos pilietinio pasipriešinimo judėjimo Geltonasis Kaspinas akcija. Su nuteisto Nobelio taikos premijos laureato Alesio Beliackio žmona Natalija Pinčiuk Seimo pirmininkė aptarė, kuo Lietuva dar gali padėti žmonėms, kurie anksčiau ir vėliau kurs demokratinę Baltarusiją. 2024 Lietuvos parlamentas paskelbė NATO ir Europos Sąjungos dainų šventės bei diplomatų Lozoraičių metais. Aleksandro Stulginskio žvaigždė bus įteikta Lietuvos nepriklausomybės akto signatarui buvusiam Seimo pirmininkui Česlovui Juršėnui ir Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininkui Ruslanui Stefančiukui. Aktyviausi šalies visuomenininkai apdovanoti Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliais tarnaukite Lietuvai. Reportažas iš iškilmių Panevėžyje. Seime viešėjo Baltijos moterų ledo ritulio čempionato aukso medalius iškovojusios Lietuvos sportininkės. Seimas priėmė įstatymą, kuris turėtų užkirsti kelią kibernetiniams incidentams ir sumažinti jų daromą poveikį. Nacionaliniam kibernetinio saugumo centrui prie krašto apsaugos ministerijos sudaromos sąlygos efektyviau veikti. Pavyzdžiui, centras galės teikti privalomus nurodymus elektroninių ryšių paslaugų teikėjams. Taip pat padėti valstybinėms institucijoms įsitikinti, ar šie nurodymai praktiškai įgyvendinami ir jais remiantis blokuojami domenai yra nepasiekiami interneto prieigos paslaugų teikėjų klientams. Lietuva, kaip sako pataisų iniciatoriai, užima 6-ąją vietą Europos Sąjungoje pagal grėsmę jos gyventojams tapti kibernetinio nusikaltimo aukomis. Lietuvos bankų asociacijos duomenimis finansiniai sukčiai iš Lietuvos gyventojų ir įmonių pernai išviliojo beveik 12 milijonų eurų. Todėl sukčių sukurtų svetainių blokavimas yra viena iš efektyviausių priemonių mažinti jų sukeliamą žalą piliečiams. Tačiau tam itin svarbus operatyvumas, profesionalumas ir tarpinstitucinis bendradarbiavimas. Iki šiol gal 10 institucijų turi teisę duoti nurodymus kažkaip apriboti pasiekiamumą tam tikrų internetinių svetainių, kurios pažeidžia įstatymus. Bet visos institucijos dirbdavo atskirai ir atskirai paduodavo tos nurodymus interneto tiekėjams ir net neturėdavo galimybių kažkaip patikrinti, nes yra 78 interneto tiekėjai, nuo labai stambių Telia, tarkime, ar Bitė, iki kažkokių tai regioninių Alytaus kabelinės televizijos. Ir iš tiesų, kas keisis, tai dabar bus Nacionalinio kibernetinio ir saugumo centras atsakingas už sistemą, kuri sukaups vienoje vietoje tos duotus privalomus nurodymus, patikrins, ar jie yra įgyvendinami, ir jau tada institucijos galės efektyviai savo nurodymus administruoti. Privalomi nurodymai kaip tokie jau seniai egzistuoja, labai skirtingai institucijos jos įgyvendina, vienos teikia vieną kartą per metus, kitos kaip Lietuvos radio televizijos komisija 800 per metus tokių padaro. Ir taip, tai yra nurodymas interneto teikėjui apriboti pasiekiamumą tam tikro domeno, tam linkomanija.net, tarkim ir panašiai. Tai aišku, tai nebus panacėja, kad visais atvejais viską apribosime išspręsti, nes internetas yra iš tiesų dinamiška vieta, ten keičiasi situacija, vieni suranda, kaip papeiti tos ribojimus, kiti suranda, kaip juos išplėsti, tai šiuo atveju mes tiesiog įvesime daugiau tvarkos, daugiau tai, kad tai, kas jau egzistavo įstatymuose, kad tai būtų praktiškai įgyvendinama. Nurodymus dėl blokavimo dabar gali duoti Lietuvos bankas, policijos departamentas, lošimų priežiūro žurnalistų etikos inspektoriaus, vartotojų teisų apsaugos tarnybos, narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamentas bei Lietuvos radio ir televizijos komisija. Kibernetinio saugumo informacinis tinklas nuo 2024 metų gegužės įpareigotas tvarkyti duomenis apie privalomus nurodymus blokuoti domeno vardą, identifikuojant į interneto svetainę. Politiniais kaliniais šiandieninėje Baltarusijoje gali tapti bet kas, nuo tėvo, kuris visai neseniai buvo suimtas dėl dukters antikarinio piešinio, iki Nobelio premijos laureato Alesio Beliackio. Apie tai Seimo pirmininkė sako kalbėjosi su Alesio Beliackio žmona Natalija Pinčiuk, kuri padėkojo ir už Lietuvos pastangas, tvirtai palaikant sankcijas Lukašenkos režimui ir už parlamento vadovės iniciatyvą dėl Rusijos ir Baltarusijos sportininkų neįleidimo į tarptautines varžybas.
Lietuva smerkia sunkius sistemingus žmogaus teisių pažeidimus Baltarusijoje. Šiuo metu šioje šalyje yra apie 1,5 tūkstančio politinių kalinių, 10 tūkstančių buvo sulaikyti, tarp politinių kalinių yra nepilnamečių vaikų. Lietuva kartoja, kad kaliniai turi būti paleisti. Šiuo klausimu Seimas yra priėmęs rezoliuciją. Natalija Pinčiuk pabrėžia, kad susitikdama su užsienio šalių politikais nori atkreipti demokratinių valstybių dėmesį į tragišką, sunkią situaciją, kurioje šiuo metu yra Baltarusių tauta. Seime surengta Ukrainos pilietinio pasipriešinimo judėjimo Geltonasis Kaspinas akcija. Geltonasis Kaspinas vienyje tūkstančius taikiais būdais rusų agresijai besipriešinančių ukrainiečių įvairiuose Ukrainos miestuose ir regionuose, įskaitant Chersoną, Donecką ir Luganską, Krymą. Pernai gruodį Geltonojo Kaspino atstovai buvo vieni už ukrainiečių atsiėmusių prestižinį Europos parlamento žmogaus teisų apdovanojimą Sacharovo premiją, skirtą Ukrainos žmonėms. Seimo nariai, diskusijos dalyviai buvo kviečiami ant specialaus stendo nupiešti pasipriešinimo Rusijos kariniai agresijai simbolį – Geltonąjį Kaspiną. Seimas 2024 paskelbė NATO ir Europos Sąjungos dainų šventės bei diplomatų Lozoraičių metais. Taip Seimas nusprendė atsižvelgdamas į istorinės, politinės, sociokultūrinės atminties įsaugojimo svarbą ir valstybei svarbių įvykių asmenybių sukakčių atmintinus minėjimus kitais metais. Vyriausybei pasiūlė iki šių metų Liepos 1 dienos parengti metų minėjimų programas ir kitų metų valstybės biudžete numatyti lėšų šioms programoms įgyvendinti. Primtame nutarime pažymima, kad sukanka 20 metų, kai 2004-aisiais Lietuva įstojo į Europos Sąjungą ir NATO. Ir tai yra vienas pamatinių valstybės saugumo ir klestėjimo garantų. M. rugpjūčio 23-25 dienomis Kaune pirmą kartą buvo surengta Lietuvos dainų šventė. Ši šventė yra svarbi Lietuvos kultūrinės tapatybės dalis, pasižymi išskirtinėmis išraiškos formomis, suburia įvairių sričių ir kartų meno kolektyvus, bet to dainų ir šokių šventė yra įrašyta į UNESCO reprezentatyvųjį žmonijos nematerialaus kultūros paveldo sąrašą. Mes lietuviai tikime laimingą Lietuvos ateitimį. Tokios pat ateities mes linkime Latvijai ir Estijai. Skelbti 2024 diplomatų Lozoraičių metais Seimas sutarė, nes šiemet minimos Užsienio reikalų ministro Lietuvos diplomatinės tarnybos vadovo Stasio Lozoraičio vyresniojo 125-osios gimimo metinės. Visiems dar kartą Lietuvos gyventojams drąsos. Niekad nepasiduoti, niekad nenusiminti, dirbti savo krašto labui. O kitais metais Stasio Lozoraičio jaunesniojo Lietuvos diplomatinio atstovo Vašingtone 100-osios gimimo metinės. Taip pat bus minimos Lietuvos diplomatinio atstovo prie Šventojo Sosto Kazio Lozoraičio 95-osios gimimo metinės. Seimas pabrėžia, kad 3 Lozoraičių kartos nuosekliai dirbo Lietuvos valstybingumo baruose, kuriant, įtvirtinant, išsaugant ir atkuriant Lietuvos valstybingumą per visą 20-ojo amžiaus Lietuvos istoriją. Parlamentarai nusprendė 2023 metų Seimo apdovanojimą Aleksandro Stulginskio žvaigždę skirti Lietuvos nepriklausomybės akto signatarui Česlovui Juršėnui ir Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininkui Ruslanui Stefančiukui. Apdovanojimą numatoma įteikti gegužės 16 dieną. Aleksandro Stulginskio žvaigždės skyrimo komisijos pirmininkas Antanas Vinkus pabrėžia, Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininkas Ruslanas Stefančukas yra vienas iš valstybės lyderių stojęs kovos už Ukrainos laisvę prieš akiją. Savo asmeninę lyderystę, drąsą ir pavyzdžių, įkvepiantis ukrainiečius priešintis Rusijos agresijai, Stefančukas, eidamas Ukrainos parlamento pirmininko pareigas, kartu su visa ukrainiečių tauta, gina laisvą ir demokratinės vertybės, yra vienas iš svarbiausių Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio bendražygių.
Žvaigždė bus įteikta ir signatarui, buvusiam Seimo pirmininkui, ilgamečiam Seimo nariui Česlovui Juršėnui. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, politikas vedė Lietuvos parlamentą demokratijos keliu, rengė įstatymus, taip pat Seimo statutą, kuris nustatė demokratiško parlamento darbo taisyklės. Yra knygų apie Seimo veiklą ir parlamentarizmą, bendraautorius, visuomeninis Seimo pirmininko patarėjas. Nuširdžiai tikiu, kad šis Seimo apdovanojimas žadins kiekvieno žmogaus širdyje pagarbos ir atsakomybės jausmus didžiuotis Lietuvos istoriją, branginti laisvę, kovoti už demokratinės vertybės ir dirbti tėvynės labui. Ir tą aš ypač taip pat akcentuoju ir gerbiamam Česlovui Juršėnui, kuriam gegužės 18 sukanka 85 metai. Steigiamojo Seimo ir Lietuvos Respublikos paskelbimo 100-ųjų metinių proga įsteigtų apdovanojimų, kurio taip pat pagerbiama iškili Aleksandro Stulginskio asmenybė, Seimas siekia įvertinti Lietuvos ir užsienio fizinių ir juridinių asmenų laimėjimus ir indėlį, puoselėjant parlamentarizmo, demokratijos ir valstybingumo idėjas. Panevėžyje įteikti Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliai Tarnaukite Lietuvai. Seimo valdybos sprendimu pagerbiant iškilę Gabrielės Petkevičaitės bitės asmenybę įsteigtas apdovanojimas, skiriamas siekiant skatinti Lietuvos visuomenę dirbti valstybės labui ir jos geroviai, reikšti ir įgyvendinti pozityves idėjas brandinančias visuomenės pilietiškumą ir tautinę savimonę bei kultūrinį samoningumą. Ceremonija vyksta Lietuvos rašytojos, publicistės, visuomenės ir politinės veikėjos, steigiamojo Seimo narės, kuri pirmininkavo pirmajam posėdžiui, moters išdrįsusios kandidatuoti į Lietuvos prezidentus, Gabrielės Petkevičaitės bitės gimimo dieną. Visuomenininkė, rašytoja, knygų uždraustos literatūros platintoja, mokyklų steigėja, galų gale politikė, moterų ir apskritai žmogaus teisių gynėjo. Jau 1920 metais atstovaudama Lietuvą Ženevoje, jinai sakydama savo kalbą pažymėjo, kad labai svarbu ir kiek reikia kovoti už lietuvių kalbą, už valstybę, už tai, kad moteris turi lygias teisės dalyvauti visuomenės gyvenime. Ir tarp kitko, Lietuva buvo viena iš pirmųjų Europos valstybių, kur moteris gavo balsavimo teisę. Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medalio Tarnaukite Lietuvai kandidatų vertinimo komisijos pirmininko pavaduotojas, poetas Antanas A. Jonynas, pabrėžė Petkevičaitė bitė buvo viena iš pagrindinių mūsų valstybės kūrėjų. Petkevičaitės bitės medalis yra būtent skiriamas žmonėms, kurie kuria Lietuvą, šiandien kuria Lietuvą. Ir tai yra labai svarbu, tai yra žmonės, kurie yra ne tik kažkur tai, sakysime, sostinėje, dar kažkur pagrindinės mieste, tai žmonės, kurie yra visoje Lietuvoje, savo bendruomenėse. Ir būtent į tuos žmonės kaip tik labiausiai norėta atsižvelgti mūsų komisijos vertinimuose. Tegul šie reikšmingi apdovanojimai būna ne tik jūsų darbų įvertinimas, bet ir mūsų meilės, pagarbos ir dėkingumo jums ženklas už jūsų didžiulį indėlį, kuriant Gabrielės Petkevičaitės bitės idealais grįsta Lietuvą. Atsižvelgus į Petkevičaitės bitės viso gyvenimo veiklą, apdovanojimas medaliu yra Seimo paskatinimas už parlamentarizmo tradicijų puoselėjimą, pilietiškumo ir demokratijos skatinimą. Šios nominacijos laureatai – signataras, vertėjas ir leidėjas, vienas iš Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio kūrėjų Virgilijus Juozas Čepaitis. Krašto apsaugos pajėgų karys, savanoris, klubo Miško broliai įkūrėjas ir lyderis, buvusią sovietinę raketinę bazę pavertęs laisvės kovų istorijos pažinimo vieta Artūras Grigucevičius. Apdovanojamas ir jaunasis istorijos mokytojas Arnas Zmitra, telkiantis raseiniškius rūpinti savo kraštu, misijos Sibiras dalyvis, pasakodamas apie tremtį aplankęs apie 100 mokyklų, daug jėgų skyręs lituanistiniam ugdymui ir savanorystei užsienio šalyse.
Julita Kuncaitinė, valstybės sienos apsaugos kapitonė, pilietiškumo ugdymo akademijos įsteigėja, nekartą apdovanota už žmonių gyvybių išgelbėjimą pareigūnė rūpinasi realios pagalbos nepasiturintiesiems teikimu. Pilietiškumas jis netelpa į jokias uniformas, jis netelpa į jokias pareigybės, jis netelpa į jokius rėmus. Tai yra tiesiog gyvenimo būdas, arba tu nori ir gali, arba ne. Aš jau nepakeliu minčių apie tave, kaip obelis apsunkusi nuo vaisių. Apdovanojimas medaliu yra Seimo paskatinimas ir už filantropinę veiklą, ypač jaunų žmonių saviraiškos skatinimą ir rėmimą. Už šią veiklą apdovanojamas Anykščių jaunimo klubas, į veiklas per metus įtraukiantis 2000 jaunų žmonių. Andželika Ibrahimova, karo pabėgėlė, atjautos ir tolerancijos mokytoja įkūrusi visuomeninė organizacija, globojanti ukrainiečių vaikus, besirūpinanti Ukrainos karių reabilitaciją ir gydymu. Virginijus Strolia, sąjūdininkas, istorikas, parlamento gynėjas, leidėjas, Anykščių krašto garbės ambasadorius Ukrainoje, nepailstantis mecenatas. Danutė Kriščiūnienė, pedagogė, kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų mokyklos vadovė, surandanti paramą daugiavaikiams šeimoms, diabetu sergantiems vaikams, globojanti be tėvų likusius vaikus, lanko nuteistąsias kalėjime pensionatų gyventojus. Gabrielė Petkevičaitė rašė: mūsų valdžia turi būti mūsų vaikų valdžia, kuri drauge su mumis vargus kels, mūsų rūpešiais gyvens ir tik tada sugebės puotauti, kada visos tėvinės žmonių širdis džiaugsis. Ypač neužmirškite, kad tokiose mažose kaip mūsų tautelėse nėra nei ko dalinti, nei ko skirstyti. Liaudis ir vyriausybė turi sudaryti vieną vienintelį kūną, vieną vienintelį pasaulį. Už savanorystės kultūros sklaidą Lietuvoje apdovanojamas Arvidas Ašmonas, Smalininkų puoselėtoje siekiantis šį Panemunės miestelį paversti kurortu. Utenos meno mokyklos mokytoja ekspertė, vargonininkė, muzikos festivalio organizatorė Zita Lukošiūnienė. Gydytoja chirurgė, našlaičių stovyklų Ruandoje, Etiopijoje savanorė, pagalbos ukrainiečių karo pabėgėlių šeimoms organizatorė Leonarda Daujutė Šarakauskienė. Juozas Žitkauskas, poetas, kraštotyrininkas, kultūros projektų rengėjas, vadinamas tikru pietryčių Lietuvos kultūros bitininku. Tarnystė Lietuvai pirmiausia yra nuo tarnystės savo kraštui, nuo savo to mažo kampelio, kur esi gimęs, kuriam esi įsipareigojęs. Man tokia tas kampelis yra mano gimtoji Dzūkija. Už visuomeniškai aktualią publicistiką, ugdančią tautiškumą ir dvasinės vertybės, medaliu Tarnaukite Lietuvai apdovanojama regioninių kultūrinių iniciatyvų centro vadovė, Žemaitijos žurnalistė, muziejininkė, periodinių leidinių ir knygų leidėja, beveik 60 knygų išleidusi visuomeniniais pagrindais, Danutė Mukienė. Joana Viga Čiplytė, Panevėžio istorijos metraštininkė, istorikė, publicistė, muziejininkė. Vytautas Mykolas Almanis, miškininkas, gamtosaugininkas, keliautojas, tyrinėtojas, rašytojas, visuomenininkas. Apdovanojamas jaunatviškas, ką tik 90 metų atšventęs Jurgis Usinavičius, Kupiškio krašto žmonėms geriau pažįstamas kaip Napalys Augulis, rašytojas, redaktorius, tremtinys. Esu faktiškai Napalys Augulys. Pabėgęs iš tremties, keičiu pavardę ir su ja gyvenu šiandien. Noriu labai nuoširdžiai padėkoti kupiškėnam, Skapiškio krašto žmonėm, kad prisiminė mane. Nenuspėsi, mėla, koks likimas, kokią lemtį laukimas turės.
kokie kryžiai palinkė prie kelio, prie sodybos, kurios jau nebėr. Baltatošiai tenaušė berželiai, lekia vėjas ant mano širdies. Ačiū. Ačiū visiems. Dėkojame. Būkite mano skaitytojai. Gera, kai saulė leidžia sauksalėdama, jūs. Kandidatūras medaliui gali teikti valstybės ir savivaldybių institucijos, įstaigos, asociacijos, mokslo, mokymo, kultūros įstaigos, piliečių bendruomenės, labdaros organizacijos, kiti juridiniai asmenys. Seime viešėjo Baltijos moterų ledo ritulio čempionato aukso medalius iškovojusi Lietuvos rinktinė. Kartu su Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisijos nariais sportininkės sveikindamas Seimo pirmininko pavaduotojas Jonas Jarutis pabrėžia, kad ši pergalė Lietuvai ypač svarbi. Ji rodo, kad Lietuvoje sportininkai pasiekia aukštumų tik didelio entuziazmo ir aistros sportui dėka. Todėl politikų užduotis esą sudaryti visas galimybes sporto plėtrai. Komandos vadovė Eglė Kulikauskaitė išreiškia viltį, kad šiuo metu nei valstybės, nei rėmėjų lėšomis nefinansuojamos ledo ritulininkės sulauks didesnio valstybės įsitraukimo plečiant ne tik infrastruktūrą, bet ir sudarant lygiavertes sąlygas treniruotis, nenustumiant į paraštes nei vienos sporto šakos, kuriuose sportuoja moterys. Sakoma, kad iš meilės gimtai kalbai, krašto istorijai, etniniai kultūrai randasi ir rūpestis valstybė jos ateitimi. Tai ir yra pilietiškumas. Šia mintimi atsisveikiname iki kitos savaitės. Sudiev.